O dabar tokia pat situacija kitoje aikštės pusėje. Dar ir techninė Martynui Echodui. Ramina į Rapolas Ivanauskas. Diskvalifikacinė Echodui. Nenusiramino gavęs techninę. Toliau plūdo Artūras Šukį. Vyriausiai mačo teisėja ir Martynas Echodas diskvalifikuojamas. Dvi techninės iš eilės. Pratrūko Ryto aukšta ūgis. Na, gal kiek per vėlai Rapolas Ivanauskas ramino Martyną Echodą.